Labas vakaras, gerbimi Lietuvos žmonės. Leiskite jūs pasveikinti su artėjančia švente ir taip ilgai laukta rinkimas. Kreipiuosi į jūs, nes ko gero jums teko susidurti su daugybė informacijos viešoje erdvėje apie mano konkurentus. O tiesa ta, kad mes visi vienodi. Mes visi žmonės. Kreipiuosi į jūs, nes jūs yra vėl reikalingi, bei laikinai galingi. Aš kandidatas. Pažadu, kad nežadėsiu to, ko negaliu ištesėti. Pažadu nežadėti ir nežadu, kad pažadėsiu to, ką galiu ištesėti. O svarbiausia, pažadu nedalinti tuščių pažadų. Kai aš būsiu išrinktas, pirmiausia padarysiu tai, ką reikia padaryti, kad galėčiau padaryti tai, ką seniai reikėjo padaryti. O galiausiai pasakysiu taip, kad net ir sakyti nereikės. Trumpai tariant, galbūt jūsų gyvenime niekas ir nepasikeis, bet viskai pabandyti verta. Tada teikite, išreiškite, balsuokite ir keiskite. Balsuokite už mane.